patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Taip, Vaidas Saldžiūnas šį kartą pas mumis atėjo ne ketvirtadienį, kaip buvo galima tikėtis, bet Ta. Šeštadienį. Bet jis už to turi daugiau ką papasakot. Labas, Vaidai. Labas, Algi. Ir tu atėjai šeštadienį dėl to, kad buvai užsiėmęs rinkai daug informacijos šiai laidai. Ir taip, ir tai yra ir mano darbas vienas, bet čia irgi yra geras darbas, kuriam geriau kartais palaukti ir surinkti, kaip sakyti, tą informaciją. Ta informacija, tai čia nieko kažkaip paslaptis, rinkau informaciją viešpat. Tiesiog Baltijos karinė akademija, Baltic Military Conference, na, pirmus metus vyksta. Didžiulis renginys, kur karininkijos na, elitas susirenka iš Lietuvos, svečius kviečia iš viso pasaulio. Medžiojami pašnekovai, labai netradicinis settingas buvo, turint omeny, kad Grušas sėdėjo, nu sako, nu čia neįsivaizduoju, sėdi žydas, sėdi vyskupas, sėdi amerikietis ir kas ten dar sėdėjo, ir Lietuvos kontržvalgybininkas sėdėjo. Tai toks vienas panelis. Aha, okay. Labai buvo nu, taip įdomu ir iš tikrųjų pasiteisino. Tuo prasme, ir ypač Grušo buvo labai taip, ne tik tai, kad jisai, bet, nu, čia nesąmonė kažkas sėdo, bet paklauso žmonės, nu, iš tikrųjų įdomu, nu, iš tikrųjų keistai įdomu, nes apie karo teisę kalbėti vis tiek ne kiekvienas gali. Taip kaip jisai, plius su savo tokiu švelniu amerikonišku akcentu, bet pradėsiu gal ne tokių linksmų dalykų. Nuo, manau, kad vis tiek aktualiai reikia pradėti, tai teroras Maskvoj. Ir čia tokia vėlgi, kaip pas mane dažnai būna, to tokios potėmės, kas vienyje visus šitos tokias tezes arba tas potėmės vienas dalykas, tas bendras vardiklis, tai nu, pažiūrėkime, ką mes turim. Taip, teroras Maskvoj, bet pirmiausia, kas krenta į akis, tai kad visi viską žino jau. Visi žino, kas kaltas. Visi nustatinėja, visi turi savo versijas, teorijas ir nieko čia nebereikia tirti, viskas aišku. Tai aš tai taip, nežinau, čia su amžiumu ateinant tas dalykas ar ne, ramiau atsisėdo, aš žinau, niekas neaišku, nieko mes iš tikrųjų nežinom. Ir per daug mes nežinom ir taip visos šitos teorijos gali būti teisingos. Kada mes tai pamatysim, sužinosim, kuri iš jų teisinga, tai tikriausiai iš paties Kremliaus reakcijų. Mes dabar, kai filmuojam šitą laidą, dar aš nemačiau, kad būtų kažkokių tai labai nu, tokių konkrečių, labai iškių kertančių reakcijų iš to paties Putino. Aš neskaitau Medvedevo Kremliaus reakciją, nepaisant to, kad formaliai kaip ir tai yra, nes tai yra antras žmogus po Putino saugumo taryboje. Mhm. Bet kai jis ten girtas rašinėja ir sako, kad čia jau, jeigu čia Ukraina prisidėjo, tai vos nenušluosim vieno žemės paviršiaus, tai jisai kiekvieną savaitę tą patį rašinėja ir šiuo atveju jį taip rimtai nežiūri. Bet tos visos spekulacijos, kodėl į prekybos centrą taip lengvai patenka teroristai, nu, čia tas red flag versija, kad visa tai yra FSB darbas. Kodėl? Nes labai lengva susieti, žiūrėti empiriką, 99-ieji Putinas patenka ja. Į valdžią per šituos sprogimus Rusija atveria kelią antrąjį Čečienijos kampanijai, beveik nėra jokių abejonių, kad tai buvo FSB darbas, visi, kurie tai bandė aiškintis, įrodinėti, sulaukė labai greitos pabaigos ir labai tragiškos pabaigos. Ir mes vedame tiesioginę liniją, kad čia lygiai tas pats nutiko. Nes pažiūrėkite, kaip taip gali Maskvoje, tokiam mieste, kuris turi būti saugomas, net ir po rinkimų, mažiausiai keturi bičai su automatais atvažiuoja didelį prekybos centrą, pradeda šaudyti žmonės, tik tai po valandos atvažiuoja visos tarnybos normaliai, nu, anksčiau atvažiavo, aišku, bet jie eina, iššaudo ir sugeba pabėgti. Nu, taip nebūna realiam pasaulyje, vadinasi, juos kažkas tai globojo, jeigu negloboja, jeigu čia nebuvo pačių FSB-šnikų darbas, nes labai greitai jau šiandien matom, kad juos suranda, apklausinėja viešai tarp su telefonais filmuodami, kto takoj atkūda, dievo rūžę vzėl, taip toliau. Tai nu, viskas pernelyg matytas braižas, atpažįstamas braižas, tas rusiškas, ir jeigu visą tai veda link kažkokio tai Kremliaus pareiškimo, kad be to, kad yra šitie neva FSB šaltiniai informacija, kad jie bandė sprukti į Ukrainos pusę, nu, įsivaizduok, į Ukrainos
pusę, tai reiškia į visą tą frontą, kur yra minų laukai, kur yra milžiniškos pajėgos, ir jie ten bando prasmukti į kurias pusę. Nebūdami dronais. Nebūdami dronais ir būdami, taip sakant, kaukazietiškos išvaizdos vyrukais. Okay. Čia reikia pašitoje, tai aš labai atsiprašau, taip. Gali būti žmonių, kurie gali pagalvoti, kad tu tikrai sakei kaukazietiškos, ta prasme iš Kaukazo, bet tu turėjai meni į White House. Čia yra Rusijos, štai Rusijoje, aš nežinau, nuo 9 metų šitas yra, bet žmonės iš tikrųjų, jie taip kaip manau iš Kaukazo, iš visų šitų respublikų, jie nu, tiesiog turi tą posakį. Tai ką tu turėjai meni, čia tie, kurie tikrai iš Kaukazo, ar ta tuos... anglosaksiška tradicija, tu, kad white man? Čia yra grinai pagal rusus. Čia yra grinai taip, kaip jie įsivaizduoja. Tai reiškia, čia ne tai, kas yra Caucasian pagal pasnormalių žmonės. Čia yra, okay, tai čia tikrai reiškia tamsaus gymio. Taip, tamsaus gymio. Čia aš tiesiog turėjau šitą vietą patiksinti, nes okay. yra visokio amžiaus pas mus, žinai, žiūrovų. Nu, okay. Nes jaunesnis iškart supras, kad tu turi vieni normalę. Liūdno muzikėlio dabar groja apie White Caucasian Man. Anyway. Čia reikia būtinai šitą vietą patiksinti. Gerai. Fine. Tai va, tai čia buvo, ar nežinau, ten iš Ingušetijos, ar iš kur, ja. Bet keli tokie sulaikyti, duoda parodymus ir plonais balseliais išsigandę šneką sulaikyti, vyrukus automatais iš karto viskas aišku, kad jiem buvo nevas sumokėti pinigai, kas sumokėjo neaišku. Nu, tokia žodžiu, paini istorija tokia rašoma prieš mūsų akis tam, kad paskui ją va, tai, va, susirašytom lankytėlio Putinas išeitų ir bestų. Visa tai buvo suplanuota Ukrainoje ir dabar jum bus. Mhm. Labai lengva versija, visai tikėtina, gali būti tokia versija, bet ar mes žinome, kad jinai iš tikrųjų tokia yra, ar mes sužinosime, galbūt sužinosime, bet žinoma, tikrai nežinome. Ir tikrai mes negalime 100% pasakyti, kad tokia buvo. Turint omeny, kad Rusija kariauja karą ir daug resursų skiria būtent karui, skaitant FSB visas struktūras, prasileisti teroro išpuolį savo valstybėje, sostinėje, tikrai yra įmanoma. Net ir su visom saugumo struktūrom, su kamerų žiedu ir taip toliau. Net jeigu amerikiečiai prieš 2 savaitės kovo 8 tą oficialų pranešimą išplatino per 48 valandas, venkite visų susibūrimo, masinių susibūrimo vietų, nes galimi teroro išpoliai, ekstremistų išpoliai. O čia yra grinai ėjimas ir vėlgi. Vėl tada sąmokslo teorija, kodėl nėjo, nes pasirinko kokį taikinį, pasirinko minkštą taikinį. Tokį beje, kokį ir Lietuvoje galima būtų pasirinkti. Akropolį, pavyzdžiui, arba kokį nors logmės didelį prekybos centrą, kur patenki pro pradinės stiklinės duris vienas ir tada eini ir šaudai. Mhm. Tai čia didelis prekybos centras, bet ne kažkoks, tai kur nors prabangia Maskvos rajone, kur oligarchai ir oligarchų žmonos ar vaikai apsiprekina. Ten tu taip lengvai nepateksi ir ten, jeigu tu sugalvoji kažkokią tai va tokią teroristų pasišvaistymo akciją, net jeigu tu juos ant grandinės laikai, matai, ką jie daro, bet tu jų nekontroliuoji, leidi jiem tiesiog siautyti. Tu jam, aišku, neleisi siautyti, nu, pagal tą sąmokslo teoriją, tu jiem neleisi siautyti ten Rubliovkų ir panašiai. Bet ar jo labiau prie Kremliaus, prie gynybos ministerijos, prie FSB pasak, tiesiog juos tenai nušautų labai greitai. Ir tu juos paleidi į prekybos centrą, minkštą taikinį, prie durų iš tų visų vaizdų, kiek teko matyti. Daug sušaudytų žmonių, viduj sušaudytų žmonių, dabar aukų jau artėja prie 200, kaip mes kalbam, tikėtina, kad gali būti dar daugiau. Tai yra nu, baisiau už Nordostą ir visus kitus panašius didelius teroro išpolius Rusijoje. Bet net ir nežinodami šitų visų detalių tiksliai ir neaišku, ar mes jas sužinosime. Aš manau, kad mes tikrai negalime daryti tų skubotų išnų, pamatysim su šitais oficialiais pareiškimais, kur link lenkia. Mhm. Jeigu, net jeigu ir prasileido iš tikrųjų ataką, net jeigu tai nutiko, tai nu, jie sugebės vis tiek kažkaip tai išvartyti, kad tai yra kova su terorizmu, mums reikia susitelkti ir aišku, viena iš tų versijų, kad tai yra kažkaip reikėjo pagrįsti tą būsimąją tikėtiną antrąją mobilizacijos bangą. Vėlgi visiškai natūrali tikėtina versija, nes dabar jiems šiaip visai sekasi verbuoti žmonės už didelius pinigus, ne. Bet jiems reikia dar daugiau. Tie didieji skambėjai pareiškimai apie tai, kaip jie kurs naujas divizijas, armijas ir panašiai. Tai visam tam reikės mėsos elementariai ir mėsos ilgalaikės, o ne trumpalaikį kontraktų. Tai dabar tą įkvėpti visuomenę, šokiruojant ją vat, kažkokiu tai tokiu teroro išpoliu ir nukreipiant pirštą į priešą, tai yra Ukraina,
Mums tai atrodo absurdiška, kvaila, bet nu, Rusijoje tai suveikia ne vieną kartą, ten yra ir kitų paskatų, aišku, bet nu, jie nu, tiesiog kartais yra tas paprastas dalykas. Jie ne kartą režimas šitas taikė šitą taktiką, prieš pat atvirą karo fazę, taigi buvo neva apšaudimai iš tų liaudės respublikų, visokie terorų išpoliai plavoti, biolaboratorijos amerikiečių, nu, visokių pasakojo ir Rusijos visuomenė, ar jinai karo pradžioje kažką tai padarė tokio, kad būtų sustabdytas tas karas. Ne, išėjo keli tūkstančiai žmonių, buvo supakuoti viskas. Nurimo, visa kita Z simbolį dauguma remia arba suglaudė ausytės sėdi, nesipriešina, o vat, kaip matome, pakankamai sėkmingai jiem užtenka pinigų ir už tuos pinigus mėsos eiti į frontą. Bet tiesiog reikės dar daugiau, norint dar daugiau momentiniam. Pirmiausiai, nes tu pasirašai kontraktą, tai tu pasirašai kontraktą su velniu, nes jeigu tu manai, kad tu pasirašai kontraktą metams, keliriems metams, tai galvok iš naujo, nes tavęs niekas iš ten tikėtina iki tavo mirties ir nepaleis, nu nebent pergalė bus Rusijos pusėje fronte, tai tada galbūt, bet ir tai, jeigu jie ten rengiasi ilgalaikiam karui, tai tiesiog jiems tos mėsos, tos žmonių masės, jiems reikės ilgą laiką dar. Kitas dalykas, ko mes irgi 100% nežinome viso paveikslo, kaip sureaguos, tai yra tas tolesnės atakos ukrainiečių prieš naftos perdirbimo bendrovės. Ir vienas klausimas, ar tikrai amerikiečiai reikalavo nutraukti jas, nes, nu, aišku, pasirodė Financial Times, paremta trimis šaltiniais, Podeliakas sako, ne čia nesąmonė, bet paskui dėsto, kodėl Nu, kodėl mes tai darysime ir darytumėme, jisai neneigė, kad buvo kažkokie tai susitikimai kaip ir, kad buvo kažkokie tai reikalavimai, bet jie sako, kad mes turime teisę, ukrainiečiai šitas signalas, mes turime teisę, jie tai rodo, vat šiandieninė nauja ataka rodo, kad sorry guys, jūs mūsų sąjungininkai Vašingtone ir panašiai, bet čia yra mūsų vienintelis šansas dabar tai daryti. Aš labai trumpai, labai atsiprašau, aš negirdėjau apie šiandieninę ataką, mes rašom dabar per pietus, aš tiesiog nespėjau, galit labai trumpai, kas čia buvo? Ryte dar viena kažkuri tai tikliau naktį vakar, nu, ukrainiečiai dar vieną Rusijoje atakavo po šito, va, po čia šito. Ir čia yra va, tas simbolinis toksai, po amerikiečių nevatariamo signalo, jeigu jis iš viso taip. Iš tikrųjų buvo, jis tikrai galėjo būti, turint omeny amerikiečių administracijos problemas, iššūkius artėjančius rinkimus taip. Ir taip kaip suformuluota... Tai labai svarbus faktorius yra žiūrėjai. Tai va, būtent, suformuluota, kaip šitas perspėjimas liaukitas su šitom atakom, nes visa tai užkels naftos kainas. Ir čia nebaidomai žaistai. Ir tada, tai bet pažiūrėk, žmonės tada protingi sako, kad čia yra nesąmonė. Kad vienas dalykas nesąmonė, kaip jūs drįstate ukrainiečių gyvybės, nes prieš ukrainiečius karas rengiamas 2 metus, šaudoma nuolat į civilių infrastruktūrą, visą infrastruktūrą, o mes negalim nieko atsakyti, nu, come on, ta prasme, taip negalim elgtis, jūs mum neduodat ginklų ir mums dar norėjot, ar mes su savo ginklais negalim daryti, nu, tai čia iš viso. Absoliučiai. Absoliučiai pikta ir aš visiškai tam pikčiui pritariu, bet aš suprantu ir tą kitą pusę logiką. Kai sakoma, žiūrėkit, naftos kainos užkils, mūsų neišrinks, tada ateis Trumpas ir tada žino, kad jums bus dar blogiau. Ta. Bet tada pratingi žmonės sako, o prie ko čia naftos kainos? Taigi atakuoja tai Rusijos naftos perdirbimo įmonės. Tai yra ne ta nafta, kuri yra eksportuojama, nes ta nafta tai yra eksportuojama šiaip jau ta crude pati oil. Crude oil, ta pati vat, ta masė, kuri bus vėliau perdirbta. Taip. Bet atakuoja tas perdirbimo įmonės, kur žala padaroma ilgalaikį arba vidutinio laikotarpio. Ir dėl ko vidaus vartojimo kainos Rusijoje pačios gali sukilti. Ir čia pačiai Rusijos visuomeniai yra tada problema, trikdis, tada jau pačiam režimui gali būti problema, nes jeigu žmonės pradeda brūzdėti, taip kaip labai optimistai įsivaizduoja, kad čia pradės žmonės brūzdėti dėl kūro kainų, tegul. Nes nu, visuose stanuose ir visų šitų didžiųjų revoliucijų pastarų dešimtmečio, priežastys dažniausiai būna ekonominės, kaip pradeda brūzdėti tas pats Kazakstanas, kurį prieš Ukrainos šitą atvirą karą Rusai suvaldė ir kiti stanai, kuriuose ekonominės problemos ima viršų ir jomis, aišku, pasinaudoja. Ne tai, kad žmonės sukyla, kažkokia tai revoliucija kyla iš apačios, ne, dažniausiai elitas pasako, ne, mums gana šito bežionių režimo ir mes dabar statysime naują bežionių režimą, mes geriau pavarysime, suvaldysime kainas, pasinaudosime progą ir va šitą revoliuciją pasinaudosime ir nu, jau kokia šalis, bet Rusija puikiai žino šitą iš istorijos, nes vokiečiai pasinaudojo ir sukūrė tą Rusijos revoliuciją 17 metais. Bet
Kaip visą tai veikia su kuro? Vėlgi, aš nesu jokio naftos ekonomikos ekspertas, čia gali pasidinti Mauricą ar dar geresnį pašnekovą, kuris apie naftą geriau išmano. Tiesiog tai, ką teko skaityti. Proga, Mauricas sekančią savaitę bus būtinai antradienį, man atrodo. Tai gal trečiadienį. Okay. Tai toks ryšys. Ir atrodo visai logiškas argumentas, kad jeigu tu atakuoji naftos perdirbimo bendrovės, automatiškai tu negali perdirbti daug naftos. Vadinasi, tą naftos gamybą tu turi mažinti. Jeigu tu mažini naftos gamybą ir tu jos negali šiaip taip lengvai eksportuoti, kadangi sankcijos yra, nes tu net Indija su savo visais poreikiais tiesiog neapžios tiek vamžio. Tai tada tu turi problemą, kad naftos kainos, pasaulinės naftos kainos kyla, kai tu mažini gavybą. Taip. Ir naftos kainos kyla, kuro kainos kyla, Amerikoje rinkimai ir viskas šakės. Jie jau turėjo tą pakilimą kuro kainų, dabar jisai mažėja. Vėl prieš pat rinkimus, nu, tai yra ragas administracijai, kuris siekia perrinkimo ir jinai tada per visas savo institucijas, Pentagonas ar Valstybės departamentas ar CŽA ar kas tik tai nori, gali spausti ukrainiečius hebras, susilaikykite bent iki lapkričio. Po lapkričio galite atakuoti, ką tik tai norit, kaip tik tai norit, okay. Bet iki lapkričio prašau. Bet čia dėl to pačių dalykų jiegi, jeigu aš teisingai įsivaizduoju, jeigu tai nenuskambės labai profaniškai, jiegi gali atleisti tos varžtus, kuriuos Bidenas užveržė ant savo skalūnų ir ten kažkoks atrodo iš Kanados, ne? Taip, bet tai tada, okay, bet tai tada yra visas jo kairuoliškas elektoratas, kuris ir taip yra byrantis dėl Izraelio Palestinos, dar labiau nubirės. Nu, tiesiog jisai neturi to elektorato, kurį galėtų sėkmingai panaudoti. Ir jisai gali pasakyti taip, nu, neoficialiai aišku, kad sorry guys, mes jūs suprantam ir aš čia vat, iš to vietoj, vat, tarkime, Biden administracija, jeigu tokia iš tikrųjų būtų pozicija, aš galėčiau suprasti. Taip, Ukraina yra labai svarbu, be galo svarbu, bet mano perinkimas yra svarbiau. Čia yra ciniška, čia yra žiauru, čia yra šlikštu, bet čia yra tiesiog kaip gyvenimas vyksta ir nu, tu nieko su to nepadarysi. Yeah. Ir taip, o ukrainiečiai negali laukti lapkričio. Nu, sorry, bet mes negalim, mes kažkaip tai turim atsakyti iš tas atakas ir tos atakos, kaip matome, tęsiasi. Vėl prasidėjo daugiau dronų, daugiau kruizinių raketų atakų, ta ataka prieš Dnipro hidroelektrinę, H101 matėm video kaip lekia, laidot vykslės, ne pirmas kartas, bet nu, šiaip pakankamai baisiai atrodo. Aišku, kuo siekiama nu, tuo, kad hidroelektrinė dabar šitame karo etape, tai čia panašiai buvo kaip vėlgi kaip vat, praėjusį gruodį, kai prasidėjo nauja ta raketų atakų kampanija prieš Ukrainos miestus, prieš infrastruktūrą ar prieš vadavietes ir aš vat, tada sakiau, vat, kažko tai arba sulauksime, arba tai yra nesąmonė. Nu ir pasirodo kažkokia tai nesąmonė, kadangi mes nieko jokio nuseklumo nebuvo. Mhm. Tai reiškia, kad nebuvo nuseklios kampanijos taip, kaip buvo 22 metų spalio mėnesį praktiškai per visą žiemą. Nu bent jau iki sausio mėnesio. Tai yra kelis mėnesius rusai labai nusekliai šaudė, labai įkvojo savo kruizinių ir balistinių raketų arsenalą, tada tik vėliau atėjo normaliai dronai. Bet jie atakavo Ukrainos infrastruktūrą, tai buvo bent jau nusekli kažkokia tai konkrečių tikslų kampanija, išjungti Ukrainos tiesiog nuo elektros atjungti ir nuo dujų. Jiem nepavyko, tai tada atėjo visi Patriotai, NASAMS ir taip toliau. Būtent dėl šitų atakų, beje. Ir dabar, kai jie pradėjo praėjusį gruodį, jie to kažkaip tai, nu, nepratėse, dabar tarsi grįžta, sunku pasakyti, ar čia yra nauja kampanija, nauja banga, turint omeny, kad jie pastaruoju metu labai, vėlgi mes kalbėjom ne kartą, kad labai stengiasi medžioti ir parodyti, kad jiems sekasi medžioti ukrainiečių oro gynybos sistemas, Patriotai, NASAMSai, video eina į trasą, kur nesimato aiškiai, ten tikrai NASAMSas, ar ten yra šitas dykoj, ar tai yra tikrai Patriotas, ar tikrai Patrioto šitas pervežimo sunkvežimas, tikrai yra žinoma, kad keli tikrai yra sunaikinti taip, kad ir NASAMSai keli sunaikinti taip, ir tikrai žinoma, kad yra šitų sistemų tiek, kiek yra pertoje ir ribotų. Visi pakaitalai, tai kas ateis iš vokiečių, kas neateis iš amerikiečių, kol jie ten savo razborkinį išspręs Vašingtone, tai visi šitie pakaitalai jų yra neužtektinai. Raketų yra neužtektinai, mes visi šitą žinome, kad šie metai yra kritiniai, kai tiesiog tasai duobė trūkumas visko šaudmenų, raketų ir taip toliau, ir rusai teoriškai galėtų daryti, ką nori, bet jie kol kas vat, neaišku, ar pradėjo tai daryti, ar ne, naują kampaniją, bet kol neveltui prieš tai ir nuskambėjo buvo šitie Makrono pareiškimai, kad viskas yra įmanoma, nes Ukrainos frontas gali būti pralaužtas ir gali pralaužti tiesiog oro gynybos žiedą, pradėti sistemiškai rusai naikinti.
apginti ukrainiečių oro gynybos, o tada jau, nu, tada jau šakės, nes tada tu tada su 34 gali pamėtyti vėl virš Kyvo, Odesos ir panašiai. Ir tada jau nelabai jau bus ką, ką be padaryti. Ir tada jau bus vėlų. Bet vėlgi mes šito nežinome. Ir tas beje amerikiečių nu, įstrigimas, kuris visiems žinomas, matomas, atsibodęs iki gyvo kaulo, bet jisai trigerinam tokius dalykus, nuo kurių mes, aš nežinau, kada paskutinį kartą matėme, nu, buvo įvairiausių pareiškimų iš įvairiausių amerikiečių sąjungininkų, bet kai Sikorskis, kad ir kaip mes vertiname Lenkijos užsienio reikalų ministrą, dabartinį ir, nu, ir jisai buvęs anksčiau, kai jis atviro tekstu sako, kad Jungtinės Amerikos valstijos yra nepatikimos, Ir sako, kad šalis, kitos šalis, kurios mato šitą tokį sviravimą nepatikimumą, gali svarstyti pačios į branduolinį skėtį savo susikurti, ar tai įsigyti, ar susikurti branduolinis ginklus. Čia yra detalių klausimas, labai svarbių detalių, tikėtina nerealių detalių, Lenkija pati savo negali, bet aš dar šiek tiek gal šitą temą paliesiu, tiek gerokai vėliau, tiek šitoj laidoj, bet... Jeigu tu kalbi, kad dabar šita visa isterija, kuri prasidėjusi ypač Europoje, isterija, nu gal kokiai, ne isterija, bet nukrito kaukės viši svarstymai, kad taip Rusija gali pulti NATO, taip gali kilti karas tarp Rusijos ir NATO po kelių metų, galbūt po dešimtmečio, bet dabar tie svarstymai yra mėtomi kairė į dešinę, nes tai yra dažniausiai politiniai pareiškimai. Išeina Lenkijos prezidentas, pasako, gali būti 26-27 metais. Antraštė atsirado, kas kaltas ant antraštės, žurnalistai kalti, nes jie baugina, taip sakant, visuomenę, nepaisant to, kad pasakė prezidentas. Išeina Švedijos kariuomenės vadas, sako panašiai, visi panašiai sprendimų priėmėjai kalba, nebūtinai atliepdami realybę, nebūtinai tai yra kažkas daugiau negu politiniai pareiškimai, kurių paskirtis pirmiausiai yra signalizuoti visuomenį, kad tai yra realu, ypač tose visuomenėse, kur trūksta vienybės arba kur trūksta supratimo, pajautimo, kad, nu, kad tai yra realu. Tai geriau tiesiog vat, įmerkti į ledinį vandenį veidelius ir tada žiūrėkit, tai yra realu. Jūs dabar galite hipotermiją gauti. Tai ką dabar darysime? Ar šlostėlį imsime, ar toliau šoksime čianais nuogi šokius? Tai būtent šita šoko terapija yra dabar taikoma. Visoje Europoje, bet nepaisant to... Atsiprašau, tu manai, čia yra sąmoningas politinių elitų veikimas, kas būtų politinių logiška. Elitų veikimas, kurie yra suprant, kurie mato paveikslą. Ir ruošimas galimam. Ruošimas galimam, nes tai reikia daryti, nes iki šiol to supratimo, suvokimo visuomenėse jo nėra, jisai atsilieka. Tu pasižiūri apklausas ir tikrai yra natūraliai suprantamai silpnai su pietų Europos valstybėmis, ten, kur ir šiaip Rusijos įdarbis yra pakankamai rimtas, bet ir tų pačių valstybių naivumas ir tiesiog jam reikia dirbti, bet net ir mūsų šalienų mes girdime šitas kalbas, kur irgi ne visi pritarė. Kai išeina Gabrielius, sako, žiūrėkit, karas už poros metų, kas tada prasideda, reikimas, kad čia Gabrielius šneka, ja. Nesąmonės. Bet šitą dalyką šneka ne vienintelis jisai ir žvalgyba paskui pakartoja, kitais žodžiais panašiai, tada kitos šalis pakartoja ir mes vėlgi turim tą hipokritinį dualizmą, tie patys, atsiprašau, vos nepasakiau žiauriau, burnos tos pačios, kurios loja ant Landsbergio, kad jis čia kursto karą ir čia bereikalo tai daro. Tos pačios burnos Taip. Sako, kad nereikia statyti stadioną, galbūt nereikia, aš tai sakau, bet reikia būtinai dabar kasti apkasus. Tame yra prieštaravimas. Ir tos pačios prieštaravimas ir čia tas nu, patinka, nepatinka prieštaravimas. Man šitą asmenybę nepatinka, nes tai, kai jis pasakė, yra nesąmonė. Ta pati kita asmenybė pasakė ir čia reikia kasti apkasus. Savaime, taip. Tai va, tai net jeigu šitie visi teiginiai kaip ir nelabai yra paremti argumentais, arba jie yra iškraipomi, arba jie yra sutirštinami, nes jie patenka į antraštas. Mhm. Jie tada visuomenė visokas reakcijas kelia. Nu, pavyzdžiui, JAV karo studijų institutas teigia, čia tas garsusis ISV, kuris Taip. Cituojamas keletą ir jisai vat, būtent šitą patį kartuoja, 26-27 metai gali būti. Gali būti, taip, o kuo tai paremta? Tai paremta tų pačių oficialių valstybių vadovų paties Dūdo žodžiais. Bet nebūtinai, tai yra akumuliacija visų šitų pareiškimų ir iš to daroma ta pati išvada.
Bet mes žiūrime vėlgi į kitas autoritetas šneka, vadinasi, tai iš tikrųjų gali. Jeigu Landsbergis pasakė nesąmonę, jeigu Duda pasakė nesąmonę, bet jeigu pasakė Karo institutas, vat, reiškia, čia jau tikrai rimta. Nu tai kaip ką veikia? Ir tai yra gerai. Tegu atsibunda žmonės, tegu kažkiek tik kažkas pakudakuoja, išsigasta, bet su tokia mase tu gali aišku daug padaryti. Tu rizikuoji, nes nu, begalvė masė, išsigandusi masė, tai gali visokių dalykų pridaryti ir tai yra blogai ekonomikai, apie ką ekonomistai nekartą jau yra pažymėję, ypač čia Lietuvoje, kad Lietuvoje labai daug investuoti į bio, didesnė isterija yra nesuvaldoma, komunikacinės problemos labiau negu Estijoje, beje, ir Latvijoje. Nepaisant to, kiek ten būtų šnekama, ten vis tiek kitokia yra visuomenė, visuomenės netgi ir kitaip tos kalbos eina, kitaip jos suvokimas, kitaip jas sprendimų priėmėjai išsako. Bet mes, nu, šiaip Latvijos ir Estijos erdvės pakankamai... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.